Mieli draugai, šiandien mes pažvelgsime į įrodymus, pateiktus už Gateso nusikaltimus, vaizdo įraše The Sequel to the Fall of the Cabal. Lietuviškai Kabalo kritimo tęsinys. Tikrinsim pirmos 8 minutės iš eilės, ko užtenka, kaip pamatysite. Tačiau prieš tai įsigilinę, pradėkime nuo didžiausio nusikaltimo, kuriuo kaltas Bilas, kuris tarp kitko nėra minimas Fall of the Cabal vaizdo įraše. Bilo vertė rašymo metu yra 124 bilijonai. Jei jums būtų mokama $100 per valandą, gražus atlyginimas, ir dirbtumėte 24 valandas per parą, 7 dienas per savaitę, 365 dienas per metus, jums prireiktų 14 000 metų, kad uždirbtumėte 124 bilijonus. Bijau, kad dirbti tektų be atostogų. Manau, akivaizdu, kad Bilas Gatesas nesikūrė nieko, kas verta 14 000 metų darbą. Šią vertę sukūrė 166 000 Microsoft darbuotojų. Bilo grynoji vertė yra pavogti tų žmonių atlyginimai, jų pavogtas darbas. Akcijų kaina didėja dėl darbuotojų atlikto darbo, tačiau išmoką gauna kapitalistai, kuriems priklauso akcijos. Radikaliai nauja idėja, aš žinau. Aš tai pamenu, norėdamas parodyti, kad neturiu meilės Bilui Gatesui. Man jis nepatinka. Manau, kad bendruomenė turėtų konfiskuoti jo turtus. Nesu jo gerbėjas ir nejaučiu jam jokios simpatijos. Tačiau yra ir kitų nusikaltimų, kuriais Bilas įtariamas, apie kuriuos šiandien ir kalbėsime. Šių įtarimų šaltinis yra internetinis vaizdo įrašas pavadinimu Kabalo kritimo tęsinys, kurį sukūrė Janet Osbard ir Cynthia Coder. Nuoroda į jų vaizdo įrašą yra aprašyme. Aš kalbėsiu apie viską, kas buvo paminėta per pirmasias 8 minutės to vaizdo įrašo ir skatinu jūs jį peržiūrėti, kad įsitikintumėte, jog jo neteisingai nepateikiu. Visi mano šaltiniai, žinoma, yra aprašyme. Sutrumpinsiu Kabalo kritimo tęsinys į Janet's video. Janet's video prasideda kritikuojant, kaip Bilas yra vaizduojamas masinėje žiniasklaidoje. Jis cituoja politinį straipsnį, kuriame Bilas vadinamas galingiausiu gydytoju pasaulyje ir kaip jis kviečiamas į G20 susitikimus ir su juo elgiamasi kaip su valstybės vadovu. Problema yra ta, kad straipsnis, kuriame Gatesas vadinamas galingiausiu gydytoju Žemėje, iš tikrųjų jį kritikuoja. Straipsnis kritikuoja tai, kad Gatesas turi per daug įtakos pasaulio sveikatos organizacijoje ir irgi kritikuojama, kad su juo elgiamasi kaip su valstybės vadovu. Cituoju iš straipsnio. Biljonierius buvo pirmasis privatus asmuo, kuris pristatė PSO visuotinę valstybių narių asamblėje, o akademikai sukūrė terminą, kalbėdami apie jo įtaką – Bill Chill. Nedaugelis žmonių išdrįsta atvirai kritikuoti tai, ką jis daro. Dauguma 16 šią temą apklaustų žmonių sutiko apie tai kalbėti tik su sąlyga, kad bus anonimiški. Su juo elgiamasi kaip su valstybės vadovu, ne tik PSO, bet ir G20 metu. Sakė Ženevoje įsikūręs NVO atstovas, pavadindamas Gatesą vienu įtakingiausių pasaulio sveikatos vyrų. Taigi, Janet skundžiasi, kad Gatesas per gražiai pristatomas masinėje žiniasklaidoje, naudojant argumentus iš masinės žiniasklaidos straipsnio, kuriame kritikuojamas Gatesas. Tai taip kvaila, kaip skamba. Tada Janet kalba apie Microsoft. Ir štai Janet praeities versija. Gatesas iškrenta iš Harvardo, todėl jo motina padeda Gatesui sukurti Microsoft, nes ji yra susirūpinusi dėl savo sūnaus ateities. Taip pat sudaro sandorį tarp Microsoft ir IBM, kur Gateso mama dirba. Tada Gateso motina surengė susitikimą su milijardieriumi Warrenu Buffettu. Janet meluoja. Gatesas pradėjo Microsoft kartu su Paul Allenu ir paėmė 2 semestrus atostogų universitete, kad galėtų pradėti Microsoft. Bilas išėjo iš koledžo, kai Microsoft uždirbo $1 milijoną. Tai yra $4.7 milijonai šiandienos pinigais pagal infliaciją. Be to, pirmasis Microsoft sandoris buvo su MITS, o ne su IBM. Tuo metu, kai vyko IBM sandoris, Microsoft jau buvo didžiulė kompanija. Be to, prieš atostogaudamas iš universiteto, Bilas apie visą tai kalbėjo su savo tėvais ir sulaukė jų palaikymą. Be to, kai Gatesas ir Buffettas susitiko 1991 metais, ne vienas iš jų nebuvo biljonieriai. Taigi Janet klysta, kad Gatesas tiesiog metė studijas, klysta, kad jo motina buvo susirūpinusi apie tai, klysta, kad jo mama padėjo jam įkurti Microsoft ir klysta, kad Microsoft tapo sėkminga kompanija dėl IBM sandorio ir klysta dėl Gateso ir Buffetto turtų, kai jie susitiko. Be to,
Janet naudojami šaltiniai yra tiesiog keisti. Pirmasis yra nekrologas, o kitas visiškai nesusijusi reklama. Aš turiu menyje, kad skelbimas neturėjo nieko bendra su Janet pateiktu argumentu. Tai tiesiog atsitiktinis skelbimas. Ir kodėl jis rodomas ekrane, mes to niekada nesužinosime. Ne viena iš šių klaidų yra labai svarbi. Tačiau Janet bando manipuliuoti jomis, nupieždama labai nepalankų paveikslą, kuriame Billai sekasi dėl savo tėvų. O tai tiesa tik iš dalies. Billas gimė turtingoje šeimoje ir jam tai tikrai buvo naudinga. Tačiau Janet teiginiai yra neteisingi. Toliau mes matome pirmą rimtą Janet teiginį. Billas Gatesas, jo tėvai ir Warren Buffett yra eugenikai. Įrodymai, kuriuos Janet pateikia, yra tai, kad Billo tėtis buvo Planned Parenthood vadovas, lietuviškai planuojamas tėvystės vadovas. Ir Warren Buffett ir Billo Gateso fondas prisideda prie planuojamos tėvystės. Pirmiausia, susitarkime dėl eugenikos apibrėžimo. Eugenika – tai įsitikinimų ir praktikų rinkinys, kuriuo siekime pagerinti žmonių populiacijos genetinę kokybę, istoriškai išskiriant žmones ir grupės, kurie laikomi prastesniais, arba skatinant tuos, kurie laikomi pranašesniais. Taigi, kas yra planuojama tėvystė? Tai nekomercinė medicinos organizacija veikianti Jungtinės Amerikos valstijose. 2019 metais jie atliko 5 milijonus lytiškai plintančių ligų tyrimus ir gydymus, 2,5 milijono kontracepcijos paslaugų, 600 000 vėžio patikros ir prevencijos paslaugas, 350 000 aborto paslaugų ir buvo 75 000 moterų, kurių vėžys buvo nustatytas anksti arba kurių anomalijos buvo nustatytas anksti. Taigi, planuojama tėvystė yra reprodukcinės sveikatos priežiūros paslaugų teikėjas. Jie atliko daugiau negu 500 000 vėžio tyrimų, kas labai malonu. Tačiau turėčiau pakalbėti apie abortus. Visų pirma, niekas neverčia daryti abortų. Žmonės ateina į klinikas, nes abortų nori. Tai, žinoma, priešingai nei eugenika, kai tam tikriems žmonėms neleidžiama daugintis ir jie pasirinkimo neturi. Yra daugybė svarių priežasčių nutraukti nėštumą. Pavyzdžiui, seksualinė prievarta ar noras sutelkti dėmesį į jau turimus vaikus. 59% abortą padariusių žmonių jau turi vaiką ar vaikus. Jie nedarė aborto, nes nekenčia vaikų, jie daro abortą, nes turi jų pakankamai. Be to, tik 3% planuojamos tėvystės paslaugų buvo abortai. Abortai tiesiog nėra dauguma jų veiklos. Ir bet kokiu atveju, skundžiamasi, kad Buffett ir Gates finansuoja planuojamą tėvystę. Buffettas skiria 77 milijonus, o Billas ir Melinda Gatesai 71 milijonų. Ko Janet nepaminėjo yra tai, kad aukos nefinansuoja abortų. Abortus apmoka pacientai. Ir štai yra kainoraštis. Teiginys, kad planuota tėvystė yra susijusi su eugenika, yra toks piktantis ir akis draskantis melas, kad net nežinau, kam Janet švaisto laiką kažką cituodama. Jei nori prašyti tokią akivaizdžią grožinę literatūrą, kodėlgi nepasakius, kad Billas Gatesas yra šėtono sūnus, arba kad jis yra ateivis? Kodėl nepasakius, kad jis yra driežas su žmogaus odos kostiumu? Ir net jei Janet tik tai nepatiktų, kad Billas ir Buffettas moka už abortus, ji vis tiek klystų. Aukos nenaudojamos abortams apmokėti. Ji tiesiog klysta tiek daugeliu atžvilgių, kad gniaužia kvapą. Tada Janet naudojasi šią genealogijos diagramą. Ji teigia, kad Billas Gatesas yra tik dar vienas Rockefelleris ir todėl yra tos blogio šeimos dalis. Ryšių tarp Gateso ir Rockefellerio reikia 19 žmonių. Rockefelleris ir Gatesas turi tą patį prosenelį. Absurdas. Pagal tą logiką aš esu susijęs su bet kuo, kuo norite. Mano manymu, galėčiau baigti vaizdo įrašą čia. Janet yra beprotė. Šitas vaizdo įrašas yra žmogaus visiškai atitrūkusio nuo realybės darbas. Tačiau panagrinėsiu kitą jos skyrių, nes neįtikėtina, kiek kartų ji klysta. Pirmas jos teiginys. Cituoju. Nuo 2000 iki 2017 metų Billo ir Melindos Gatesų fondas masiškai skiepijo Indijos vaikus savo naujom vakcinom. 500 000 vaikų iki 5 metų amžiaus buvo paralyžiuoti. Pirma, jis sako, kad naudojama nauja vakcina. Tai melas. Naudojama vakcina yra TOPV. Trivalentė geriamoji poliomielito vakcina. Trivalentė, nes joje yra 3 poliomielito viruso versijos. Ji buvo išrasta 1963 metais. Antra,
Vakcinacija Indijoje nebuvo pradėta 2000 metais. Indija nuo 1978 metų vakcinuoja prieš poliomielitą. Trečia, šaltinis, kurį ji cituoja, nacionalinio poliomielito priežiūros projektas neegzistuoja. Yra Pasaulinės sveikatos organizacijos nacionalinis poliomielito priežiūros projektas, tačiau jis nepateikė jokių dokumentų. Dabar dirbu už ją, bet tas 500 000 paralyžiuotų vaikų numeris, kurį jie naudoja, gaunamas iš šio tyrimo. Koreliacija tarp ne poliomielito paralyžiaus ir poliomielito vakcinų dažnio Indijoje. Tyrime kalbama apie dvi paralyžių rūšis – poliomielito paralyžių ir ne poliomielitinį paralyžių. Pagrindinis tyrimo pastebėjimas yra tas, kad numatoma ne poliomielitinio paralyžiaus norma yra 1-2 atvejai per 100 000, tačiau Indijoje jis siekia 13 atvejų per 100 000. Tyrime kalbama apie vaikus iki 15 metų amžiaus, o ne iki 5 metų amžiaus, kaip minėjo Janet. Tyrime nustatyta koreliacija tarp geriamosios poliomielito vakcinos ir nepoliomielitinio paralyžiaus. Nėra priežastinio mechanizmo, tačiau yra koreliacija. Reikalingi papildomi tyrimai. Cituoju iš tyrimo. Labai svarbu pažymėti, kad vien sąsaja su regresijos analize neįrodo priežastinio ryšio. Čia perspėjama, kad koreliacija nereiškia priežastinio ryšio. Nuosavybė daug knygų ir pajamos gali būti susijusios, tačiau padėjus daugiau knygų kažkieno lentynoje, jų pajamos nepadidės. Taip pat yra keltas skundų dėl šio tyrimo ir yra atsakymų į tuos skundus. Priežastinio ryšio tikrai niekas neteigia. Prisiminkime, Janet sakė, nuo 2000 iki 2017 metų Billo ir Melindos Gatesų fondas masiškai skiepijo Indijos vaikus savo naujom vakcinom. 500 000 vaikų iki 5 metų amžiaus buvo paralyžiuoti. Taigi, Janet panaudojo neegzistuojantį šaltinį, ji klydo, kad vakcinos yra naujos, klydo apie skiepijimo pradžią, klydo apie vaikų amžių ir klydo apie priežastinį ryšį tarp vakcinų ir paralyžiaus. Tai 5 klaidos per 10 sekundžių arba 2 sekundės per klaidą. Nuoširdžiai neįtikėtina. Toliau jis sako, kad Billas Gatesas buvo išmestas iš Indijos 2017 metais ir po 2 metų buvo įleistas atgal. Štai Indijos vyriausybės pareiškimas, kad tai klaidinga. Šiuo metu Billo ir Melindos Gateso fondai dirbo ir dirba Indijoje sveikatos, finansinės pagalbos, sanitarijos ir žemės ūkio srityse. Priežastis, kodėl Billas buvo įleistas atgal į Indiją, buvo ta, kad jis tiesiog niekada nebuvo išmestas. Vienas iš šaltinių, kurį jį naudoja, yra paprastas komentas iš kažkokio interneto forumo, kas yra tiesiog juokinga. Neįtikėtini šaltiniai. Toliau ji teigia, kad 2000 metais jau buvo žinoma, kad geriamoji poliomielito vakcina dažnai sukelia paralyžių. Tam ji cituoja 2017 metų straipsnius. Pirmasis straipsnis yra 500 000 paralyžiuotų vaikų numerio šaltinis, kurį mes jau aptarėme, o antrasis yra NPR straipsnis. Iš NPR straipsnio ji neparodė, kad buvo 6 laukinio poliomielito paralyžiaus atvejai ir 21 vakcinos sukelto poliomielito paralyžiaus atvejai. 21. Milžiniški skaičiai. Beje, kai Janet sako, geriamoji poliomielito vakcina dažnai sukelia paralyžių, ji bando pasakyti, kad tai atsitinka vieną kartą per 2,5 milijonų. Štai kaip dažnai ta vakcina sukelia paralyžių. Tikimybė, kad jūs trenks žaibas, yra 1 iš 500 000. 5 kartus tikimiau, kad jūs nutrenks žaibas, negu kad jūs paralyžiuos vakcina. Toliau jis sako, Jungtinių karalijų vakcinacijos nuo poliomielito programa buvo nutraukta po 4 metų 2004 metais. Nes buvo įrodytas ryšys tarp poliomielito vakcinos ir paralyžiaus. Ji rodo šį šaltinį, kurio jie aiškiai neperskaitė. Priežastis, kodėl Anglija ir Jungtinės Amerikos valstijos nutraukė geriamosios poliomielito vakcinos naudojimą, buvo dėl kompromiso. Yra 2 rūšių poliomielito vakcinos. Inaktyvuota poliomielito vakcina, kuria skiepijama, ir geriamoji vakcina nuo poliomielito, kuri yra tik keli lašai skysčio. Inaktyvuotoje vakcinoje yra neaktyvus virusas, o geriamojoje labai silpna gyvo viruso versija. Štai kodėl geriamoji vakcina gali sukelti paralyžių,
o švirkšto vakcina ne. Geriamoji vakcina nuo poliomielito veiksmingiau apsaugo nuo poliomielito plitimo. Kadangi jį geriama, ji minuzuoja žarnyną. Tai reiškia, kad prarydami poliomielito virusą jo neišskirsite, o tai svarbu bendruomenėse su prasta sanitacija. Į veną švirkščiant žarnynas nėra imunizuojamas, todėl šia prasme ši vakcina yra mažiau efektyvi. Geriamoji poliomielito vakcina taip pat yra pigesnė ir lengviau naudojama, nes nereikia švirkštų. Geriamosios vakcinos trūkumas yra tas, kad jis sukelia paralyžių viename iš 2,5 milijono atvejų. Dėl šios priežasties Jungtinės Amerikos valstijos ir Jungtinė karalystė nustojo naudoti geriamąją poliomielito vakciną. Jiems paprasčiausiai nebereikėjo jaudintis dėl poliomielito, todėl jie pasirinko vakciną, kuri suteikia prastesnę apsaugą, tačiau neturi galimybės paralyžiuoti. Indijoje 1990 metais buvo 1126 poliomielito atvejai, o gyventojų skaičius buvo 1 bilijonas. Jei visi Indijos gyventojai gautų geriamąją vakciną, numatomas paralyžiaus atvejų skaičius būtų 385. Be to, amžinai atsikratytų poliomielito. Į veną skiepyti visiems tuo metu paprasčiausiai nebuvo įmanoma. Geriamosios vakcinos vartojimo nauda nusveria neigiamus aspektus, todėl ji ir buvo panaudota. Turėtumėte žinoti, kad tai keičiasi. Paskutinis poliomielito atvejis Indijoje buvo 2012 metais. Jie nuo trivalentės geriamosios poliomielito vakcinos perėjo prie dvivalentės poliomielito vakcinos 2016 metais. Trivalenčio poliomielito vakcina turi 3 poliomielito versijas, dvivalentė 2. Paaiškėjo, kad pašalintas poliomielito tipas sukelia daugumą paralyžiaus atvejų ir jo nebereikėjo vakcinose, nes antras poliomielito tipas jau seniai išnaikintas ir galimybė, kad jis kažkaip sugrįš, labai maža. Galite pasakyti, kodėlgi nenustojus naudoti geriamąją vakciną ir pereiti prie švirkšto, kuris neturi paralyžiaus galimybės, nes Indijoje nebėra poliomielito. Na, jūs teisūs. Bandos imunitetas dabar yra mažai naudos, nes poliomielito iš esmės nebėra Indijoje. Pasaulinė sveikatos organizacija planavo laipsniškai nutraukti geriamosios vakcinos naudojimą Indijoje 2020 metais. COVID tai sutrukdė, tačiau tai vis dar jų planas. Dabar, kai poliomielito nebėra, pereiti prie silpnesnės švirkšto vakcinos be jokių šalutinių poveikių yra logiška. Taigi, Janet vėl klysta. Ji bando pasakyti, kad vakcinos visą laiką paralyžiuoja vaikus, todėl Jungtinė karalystė ir Jungtinės Amerikos valstijos nustojo jas naudoti. Iš tikrųjų, paralyžius yra labai retas atvejis, o Jungtinė karalystė ir Jungtinės Amerikos valstijos perėjo prie švirkšto poliomielito vakcinos, nes jiems nereikėjo stipresnės apsaugos, kurią pateikė geriamoji vakcina. Tada Janet sako, kad nepaisant paralyžiaus ir geriamosios vakcinos ryšio, Indija toliau ją naudojo. Ir ji teisi, bet nepaminėjo, kad paralyžiaus atvejai neįtikėtinai reti, o jų nauda yra ta, kad poliomielitas išnaikintas Indijoje. Toliau jis sako, vis dėlto vakcinacijos programa buvo tęsiama dar 13 metų, o Indijoje tai buvo pražūtinga. Niekas nepasakė nei žodžio, nei Jungtinės tautos, nei Pasaulio sveikatos organizacija, nei Olandų RIVM, kuris dalyvavo kuriant vakciną ir tikrai ne Billas ar Melinda Gatesai. Siaubingi rezultatai buvo tai, kad poliomielitas buvo išnaikintas. Likusi dalis tiesiog melas, kaip matėme. Ji taip pat paminėjo RIVM, Nacionalinį visuomenės sveikatos ir aplinkos institutą, kuris yra Olandų tyrimų institutas, ir kad jie dalyvavo kuriant šią vadinamą naują vakciną. Kaip matėme anksčiau, nėra jokios naujos vakcinos, kuri buvo naudojama. Taigi, apie ką kalba Janet? Na, jei perskaitytume Janet naudojimo šaltinį, matytume, kad tai yra apie švirkštąją vakciną. RIVM kuria naują versiją vakcinos be šaltinių poveikių, kurią būtų lengviau ir saugiau gaminti. Šaltinis, kurį cituoja Janet, bando sutaisyti šalutinį poveikį, kuriuo Janet skundžiasi. Ir geriausia dalis – lengvai gaminamų vakcinų be šalutinio poveikio kūrimą iš dalies finansuoja Billas Gatesas. Tai byloja jos pačios šaltinis. Visas jos skundas yra tai, kad Billas verčia Indiją vartoti oralinės vakcinas. Įdomu, kodėl ji nepaminėjo Gateso fondo investicijų į skiepines vakcinas. Galiausiai paskutinis dalykas, kurį ji tvirtina ir kurį mes patikrinsime, yra galiausiai 2017 metais Pasaulinė sveikatos organizacija nenoriai pripažino, kad pasaulinį poliomielito sprogimą daugiausia sukėlė vakcinos sukurtas poliomielito virusas.
Ir tas pasaulinis sprogimas – 2 atvejai. 2. Jos pačios šaltinis tai sako, ji tiesiog to neparodė. Mes patikrinam tik pirmas 8 minutės Janet's video. Ji kalba pilną pusvalandį ir abejoju, kad likusios 20 minutės ko geresnės. Taigi, apibendrinkime. Janet klydo dėl to, kad žiniasklaida nekritikavo Gates'o, klydo apie Microsoft pradžią, klydo dėl to, kad Gates metė universitetą, klydo apie IBM verslo sandorį, beprotiškai klydo apie planuotą tėvystę, ji pasitelkė absurdišką šeimos medžio ryšį, apsimesdama tarsi tarp Gates'o ir Rockefellerio kažkoks tikras ryšys, klydo, kad Indijoje buvo naudojama nauja poliomielito vakcina, klydo teigiant, kad 2000 metais buvo kažkoks naujas vakcinos planas, klydo, kad vakcinos paralyžavo 500 000 Indijos vaikų, klydo, kad Indija išvarė Gates'ą, klydo apie tai, kodėl išsivysčiusios šalys nutraukė geriamojo poliomielito vakcinos vartojimą ir neteisingai tvirtino, kad yra tam tikra vakcinos sukelto poliomielito pandemija. Ir visa tai tik per pirmas 8 minutės. Yra nusikaltimų, už kuriuos Gates'as tikrai kaltas. Jis pavagė iš 100 000 žmonių, bet jo tikrųjų nusikaltimų čia nerasite. Janet neieško tiesos. Ji net pažintų tiesos, jei tai būtų beisbolo lazda, trenkianti ją į galvą. O jeigu jūs ieškote tiesos, turėtumėte ieškoti kitoje galaktikoje, nei ta, kurioje gyvena Janet.